Kovingą Vidalį norėčiau matyti. Kovingą Vidalį. Let's go! Let's go! No, he does! Let's go, fellas! Ką, Marko? Gerai, Margiris? Abu. Užteks didelėm. Davai, Margiris. Labai dėl, Jurgis. Ugarit. Boom. Let's go, Speedy. Давай, Лук. Давай, Лехема. Давай, Мендоза. Let's go, Мо. Jeigu žaisi ir darysim ko nors trau, aš pasiimu hendofą iš penko, jau tu turi būti po krepšiu. Ai, tada kada ne. Man padaryt daugiau erdvės, aš pasivarau ir man tada geriau į kairę. Tai hendofo metu, žodžiu, aš jau būnu po krepšiu. Jo. Tada, žodžiu, tu užtvarą būti. Antrasis numeris, Margeris Noras. Ai, Marko! Numeris aštuoni, Vaidas Kariauskas. Numeris devyni, Lukas Kuliauskas. Let's go, fellas, let's go! Here we go! Rytas! Davai, geresnį veidą! Rytas! Box out, call foul! Hey, foul him under the basket, he have 20% free throw. If he offensive rebound, foul him. And left, under and left. Bravo, Buva! Travel! No shooter! Prasideda, bairiai. Fouls to give! 3 fouls to give! You're pushing with elbow, man! Давай, жрачим! Тало! Стопишки, раз, наш. Браво! Арнас Бобкевичес, 3-4. Foul one time! Foul him! No cuts! Hey, покил че! Good! Браво, Спири! Give him the ball! Hey, Kornelis! Ir Arnas Butkevičius niekados nepasiduodantis kapitonas. Niekados nepasiduodantis. Bravo, kapitonas! Arnas Butkevičius. Bravo! Sireikai pasas. Your shot! Foul! Margo? 55! Go, Speedy! Pistol! Guys, pistol! We play pistol! Pistol! Yeah! Pistol! Hey! I'm good with this mismatch! Okay. So don't set! Okay. Don't set. Mo, if you seal, I can go for a dunk. Shooter! Hey, we switch with Mo! Up! 55! We are there, Buva. We are in offense. Argo! Woo! Take care. Watch that, no. Margo, keisk! Bucket! Yeah! Rebound! Go! Mo! A tar iškart bėgt gali! Ateik čia, Margo! Pastatyk užtvarą, kad jis įkeistų ir tada eikon down. Kad aš galėčiau paustinti mažą nesubėtskį. Dabar one down. Bet aš suprantu, bet mes darom iki galo, padarom. Tai manam paustų, ten pirma opcija. Aš suprantu, bet patom tėsų daryti, gerai. Bet jeigu nėra bus paso, aš žiūrėsiu prieš Sabetskį, man geriau prieš išvesti, nėra paso. Ai, jeigu Sabetskį tave dengia, jo. Pasitik, man užvarykia čia. Gerai. Visada.
nepamiršk, kad užtvarą pasitikrum čia, ant vidurio. Aš už atakusiu, kad jis suskeis. Jo, aš už atakusiu, jis suskeis. Kaip jis to lošim, man gyvės pabandyk. Tu eik tą į galinį ir savo tą daryk. Suprenkite, kaip jis to lošim, į šitą pusę tau geriau. Jo. Arba tu tą darysi, arba aš laisęs, arba centruosi. Jo, jis gerai. Liek draeką, nešurdink ten. Jau tu tą metikė 1%, 1%. Kas čia buvo? Įmedė? Lukai! Talentas! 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 Hei, dinai! Dinai! Go, agresiv! Buvo pick and roll agresiv! Kokį mes spaudimą žaisim? Ai, pistol ir tada... Eima! Hey, watch you, help me here. Help me. Hey, ma. Cut it, right? Wait! Pusė žmonių nežiūri, kad ten išneka, bet... Arnas Adomaičius, 3 taškai! Talentai siaučia šiandien! Lietuvos talentai! Gražuoli, dabar mes... Tavo, užbaig! Užbaig! Grįžk! Padaryk baudą! Tavo žmonai reik pašokti. Ne, mano žmonai išvažiavo. Dėl to šiandien vakarosim. Ei, nepagimdys mano. Hey guys! Hey, Speedy! Remember last game, we were up by 20, we need more. Let's go. Foul! Make one foul on Stanulis. Bravo, Marčius! Labai, šiaip tarp kitko geras išėjimas, nerealiai. Tikrai nerealiai geras, mes jau lakus išėjus. Throw on him! Throw on him! Block the... Go! Hey! Maybe one offense! Yeah! Hey! Bravo! Ranką palik būtinai. Gerai, gerai. Margo, būtinai ranką palik. Aš gal pabandysiu. Va čia tai nustebėjau. Kažkaip jisai čia žaidžia prieš jau leik. Bravo, Speedy, good physicality. Ir komandos kapitonas. Baudą turim. Travel. Just travel. Rebound. Go. Foul. Buvo, bravo. Bravo, full. Fūva. Rankšlusti duok. Our speed is down. Ei, kas išeina nuo suolo, greičio reikia. Pažiūrėkit, kaip mes žaidžiam. Lietai. Kaip žaidėm ir kaip žaidžiam dabar. Trys taškai į vandūvą. Shake and bake. Jurgi, nebuvo ant sukimusi? Ant sukimuose nebuvo būdos? Tai sukiesi, tai tu jį sukiesi. Jo, bet jis man kišė ranką čia. Hei! Keistas šiai, vaidės kareistas. Kaip ginsitės? Gerai žaidžiai, tegul žaidžiai. Baudą turi, dešinės neduok! Dešinės! Ravel! Bravo! Bravo, Margo! Back foul! Foul! Here! Bravo, Junior! 55! 55! 55!
55! Technical! Давай, Junior! One foul! Good foul! Good foul! Lukas Uleckas ir Arnas Kanavaičius, tiks taškai! Lietuvos talentai! Lietuvos talentai! Junior, pasiimk ant savio 100. Lukai, užbaig rajų normaliai, jau šypsai. Šiūt. Leiskit aš šibės. Samokėsiu tas picas. Tas nenori, mes nenori. Bidis nenori. Nobody wants to pay. Leiskit buvo, tikrai mes. Jeigu ne mes irgi picas. Visi penki. Давай, speed! Speed, take the ball and play! Ne. Jis tikrai ne mes. Ne, jis tikrai ne mes, Elis. Pizzas! Stop! Vilniaus rytas. Sveikinam Vilniečius. Bravo, ei! Vilniau! Vytas! Vadės, ruo. Pirmin Vilniečiai! Pirmin Vilniečiai! Kapitano! Duosiu! Kitą grajų atnešiu.